kiek liūdnesnės istorijos ir netaip džiugesių kvepiančio reikalo, krauju pažymėtas įvykis Mažeikių rajone, ten įvykio vietoje pašautas pareigūnas mirė, bendraujame su policijos atstovu Ramūnu Matoniu. Pone Matoni, gerą dieną. Labą dieną. Kokios yra naujausios žinios apie šią istoriją, kokių veiksmų yra imtasi iš policijos pusės? Tai šiuo metu gausios policijos pajėgos yra susitelkusios ieškoti įtariamojo asmens. Pasitelkta yra kolegų iš valstybės sienos apsaugos tarnybos, sraigtas parinės informacija perduota Latvijos pareigūnams. Dedame visas pastangas, kad asmuo būtų kuo greičiau rastas. Asmuo, kas yra apie jį žinoma, kiek jisai gali būti pavojingas? Tai iš esmės jisai pareigūnams nebuvo žinomas, jis neteistas, kažkokių duomenų labai daug apie jį neturime, buvo eilinis gyventojas, bet dabar gali būti, kad jisai yra ginkluotas, gali turėti ginklą, tai dėl to jis yra, gali būti ir pavojingas, todėl gyventojams pamačius šį asmenį, siūlome jo nesulaikinėti, o nedelsiant skambinti 112 ir informuoti policiją. Kiek paprastai yra pavojingas toks bėglys savaimeris? Tiesiog bando dažnu atveju išsisukti nuo teisingumo, ar na, manote, numatote, kad gali ir papildomų problemų sukelti? Sunku prognozuoti nepažįstant asmens ir nežinant, kas šiuo metu yra galvoje, bet jeigu asmuo ryštasi šaudyti į policijos pareigūnus, tai turbūt jisai gali daryti bet ką. Viskas prasidėjo nuo gaisro. Kas yra žinoma apie gaisrą, padegimą? Tai gaisras yra jau antroji turbūt stadija, viskas prasidėjo nuo to, kad buvo gautas vakar pranešimas apie tai, kad užvakar vyras grasina moteriai ir jinai pergyvena dėl savo saugumo. Tai vakar pareigūnams jo surasti nepavyko, jis buvo ieškomas ir naktį ir šiandien ryte. Ir kai buvo nustatyta jo galima buvimo vieta ir atvykus įvykio vieta, tai pradėjo paleido ugnį į pareigūnus. Ir tuo metu kilo gaisras. Tai įtariama, kad jisai pasiruždėjo tą namą. Ar gali būti dar daugiau nukentėjusių, negu žinoma šiai akimirkai? Tai kol kas vėlgi gaisras yra užgesintas. Šiuo metu tikrinama įvykio vieta. Kol kas daugiau nukentėjusių nėra. Vėlgi dabar dar kol kas pasakyti tiksliai negalim. Jeigu įtariamasis bus na, nesurastas dar kurį laiką, ar esama dar kokių nors papildomų priemonių, kurių šioje vietoje galėtų imtis policija, policijos pareigūnai? Tai vėlgi pareigūnai imtis visų priemonių, kad asmuo būtų kuo greičiau surastas ir kad nenukentėtų kiti asmenys. Tai dėl to ir darome šiuo metu. Rezonanso požiūriu ir apskritai įvykio netipiškumo požiūriu, kaip jūs išskirtumėte ar išskirtumėte šitą įvykį? Tai žinoma, kad išskirt galima įvykį, nes pareigūnai tikrai Lietuvoje žūsta retai ir toks žmogus, kuris išdrįsta šaudyti į pareigūną, tai vėlgi tikrai tai yra pakankamai išskirtinis įvykis. Kaip bus vykdomas toliau to įvykio tyrimas, kas gali grėsti tam žmogui, kuris pasišvaistė ginklų ir, na, atrodo, padarė tą nusikaltimą? Tai už tokį nusikaltimą gali grėsti maksimali grėsmė, nes tai yra nužudimas, o nužudimą, kaip žinote, baudžiamasis kodeksas numato maksimalią atsakomybę. Tai dabar nenorėčiau komentuoti, nes kol kas dar labai viskas šviežia ir tos aplinkybės dar neaiškios. Kągi, ponė Matoni, didžiausios sėkmės ir ačiū Jums labai už pokalbį. Laidą Nauja diena mes netrukus tęsime, dar trumpai apibūdinu tai, kas įvyko Mažeikių rajone. Apsiginklavęs vyras sukėlė gaisrą, sužalojo policijos pareigūnus. Vienas iš jų žuvo vietoje. Pranešimas buvo gautas penktadienį, tai yra šiandien 10:28. Ir ten atvykusius pareigūnus pasitiko šūviais įtariamasis, kuris šiuo metu nėra sulaikytas. Jis vis dar yra pasprukęs į greta esantį mišką, spruko 1968 metais gimęs asmuo, informuotas buvo ir prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas apie įvykį. Vieno aukšto medinis namas degė, gaisras užgesintas trimis autocisternomis. Šiuo metu pakelti ir sraigtasparniai, kaip minėjo policijos atstovas Ramūnas Matonis. Apie naujausias žinias mes jūs tikrai informuosime šios laidos metu. Jos liko dar netgi daugiau nei valanda ir netrukus grįšime į naujos dienos eterį, bei kalbėsime apie turizmo situaciją pasauliui po truputį atsidarant. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.